svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta. Su gitara.lt. Šioje dainoje yra akordai G, AM, D, EM, AM7 galima naudoti, C, arba C9 dažniau naudoja, tada D, ir G7. Galima naudoti įvairiausią ritmą 4/4, tiek arpedžio, tiek standartinį, kaip jūs jausite. Bet dabar siūlau pasimokyti tokį irgi vieną iš standartinių ritmų, kuris visai tinka šioje dainoje ir galima jį naudoti. Taigi, standartinis ritmas, bet šiek tiek, jeigu dar nemokate, teks skirti jam laiko, kad išmokome. Lengviausiai mokytis padalinus į dvi arba net į tris dalis. Tai pirma dalis – vienas. Labai paprastai, nes su nykščiu ir su visais pirštais – vienas. Vienas. Antra dalis – iš apačios. Dažniausiai grojama su nykščiu – vienas. Du. Antra užlaikom ilgiau ir su nykščiu – trys. Vienas. Vėl su visais akcentai. Vienas, antra dalis, ta. Paprastai visiems labiau kliūna antra dalis. Ta. Prisiminkite. Ta. Ir jeigu sujungiam abi dalis, gaunasi vienas. Taigi pirmą kartą prašyčiau, nemėgauti šitą
grojimas paskutinių dviejų eilučių, taip vadinamų priedainių. Vietoj G, tai čia yra panaudota moduliacija, kad nebūtų nuobodu, tai daina moduliuojama iš tonacijos G, mes pradžioje grojom į A. Štai pasikeičia akordai. Taigi tas E akordą perina į naują tonaciją, progrojimas naujoje tonacijoje ir paskui dainuojamas, ar ne, jau naujoje tonacijoje. Už tai nešimus palės. Šį posmelį vėl progrojimas. Progrojimas yra priedainio akordais. Ir pakartojimas po progrojimo dar kartą priedainis, paskutinės dvėlintės, jau tonacijai nuo A. Taip pat ši daina turi visai gražią ritminę įžangą, kuri panaudota ir gale, tik jau kitais akordais. Taigi, skamba taip. Skaičiuojam, reiškia naudojame akordą G ir C9, kada tik du pirštus nuleidžiam žemyn. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Taigi skaičiuom iš 4, bet kada pasakom 4, o pačiam gale trumpai sugrom tą akordą C. 1, 2, 3, 4, kad vienas jau spėtume vėlgi groti akordą C. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, paskutinį kartą einam į D ir laukiam 1, 2, 3, 4, tada prasideda daina. Taigi pasimokykite labai gražiai. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Tą patį ritmą panaudoju ir gale, tik ten akordai gaunasi A. Tas trumpas akordas D. Taigi sugrojo mūsų jau žinoma ritminį piešinį. Ir kadangi paskutinė dalis yra ilga, tai atima gabaliuką iš to ilgo, ta, trumpai sugrojo tavo akordą ir vėl. Tai čia irgi pakankamai geras pratimas sujungti greitai du jau gerai žinomus akordus. Šią dainą jau Liepos 13 dainuosim su Jūrate, tai pasimokykite. Tai bus smagu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.
nori groti gitara, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje.